Šioje dalyje mes pakalbėsime apie dažnai naudojamas manikiūro, pedikiūro frezas, dar kitaip vadinamus angalius, pakalbėsime apie jų ypatumus, rūšis ir paskirtį. Taigi, angaliai yra skirstomi į keletą rūšių ir pirmieji iš jų būtų karbidiniai arba volframo karbido medžiagos. Tai yra angaliai, kurie naudojami kietai medžiagai pašalinti arba kietam, storam nagui arba labai suragėjusiai odai. Tai šie angaliai būna įvairių formų ir netgi būna net ir pačio metalo. Tai vat būna mėlynas metalas, būna toks vat sidabrinis. Šie angaliai yra pagaminami iš kieto metalo ir tokius angalius reikėtų keisti priklausomai, aišku, ir nuo gamintojo. Jeigu mes kalbėtume apie rusišką gamintoją, tai yra gamykla Kmiz, Friza, tokios vienos iš pagrindinių gamyklų, tai galiojimas tokių frezų yra maždaug 40-50 procedūrų. Kartais gali būti net ir greičiau susidėvėjimas įvykęs, ypatingai jeigu tą angalį naudojame kietai medžiagai nuimti. Kieta medžiaga tai turime omeny gelis, akrilas, poligelis, geliniai lakai. Taipogi šie angaliai gali būti gaminami ir Vokietijoje ir tokie angaliai tarnauja kur kas ilgiau, bet ir jų kaina yra kelis kartus didesnė. Tačiau šie angaliai, jeigu yra pagaminti Vokietijoje, pavyzdžiui, Akurato, toks gamintojas yra labai populiarus, Messenger, tai šie angaliai tikrai tarnaus gerokai ilgiau. Antra rūšis, kuri turbūt yra pati populiariausia, nes yra universaliausia, tai yra deimantiniai angaliai. Ir štai čia galime mes pamatyti įvairius deimantinius angalius. Vat štai taip. Tai šie angaliai gali būti įvairaus grubumo ir jie tinka tiek odai, tiek nagam šlifuoti. Todėl ir vieni paklausiausių pedikiūro meistrų. Sekanti kategorija būtų korundiniai. Tai yra tokie rožiniai arba žalsvi, tokio akmenuko. Tai yra pakankamai trapūs angaliai, bet ir tuo pačiu jie yra pakankamai saugus. Jie taipogi skirstomi į tam tikras rūšis pagal savo grubumą. Šie angaliai pagrinde yra naudojami natūraliai nago plokšteliai, odelėm taip pat aptvarkyti. Galima naudoti pašiaušimui nago plokštelės. Ir tokie angaliukai tinka labai pradedantiesiem, nes yra saugesni negu, sakykime, deimantiniai angaliai. Be abejonės, čia norėčiau įnešti tokią pastabą, jog netaisyklingai naudojant angalį, tai yra apsukos, laikymas, taip pat gali privesti prie nago ir odos kažkokių pažeidimų. Tokius angalius galima sterilizuoti, tik juos prieš tai reikia gerai išdžiovinti. Tai noriu pabrėžti ir atkreipti čia jūsų dėmesį, nes yra instruktorių, kurie teigia, jog būtent va šitų korundinių angalių sterilizuoti negalima. Tai aš noriu pasakyti, jeigu angalis yra po dezinfekcijos gerai išdžiovinamas, praeina maždaug 6 valandos ir jūs įdedate sterilizuoti ir jisai sutrupa, ar atsitinka kažkas dar tokio, dėl ko payra, tas angalis vadinasi yra nekokybiškas. Tai reikėtų, aišku, rinktis kokybiškus ir patikimo gamintojo šios angalius. Sekanti rūšis tai būtų keramikiniai angaliai. Šiuos angalius mes naudojame taipogi storo kieto nago šalinimui, kietai medžiagai. Galima netgi naudoti ir keratozę, tai yra kietai odos, kitam odos darinį pašalinti. Šie angaliai kuom yra išskirtiniai, jog jie tinka jautresniem nagam ir netaip įkaista greitai kaip mūsų karbidiniai, arba dar kitaip vadinami kietmetalio angaliai.
Tačiau šių antgalių minusas toks, kad jie susidėvi šiek tiek greičiau negu karbidiniai, kadangi yra švelnesnės medžiagos. Sekanti mūsų kategorija yra silikoniniai antgaliai. Tai šie silikoniniai antgaliai gali būti skirtingo diametro, skirtingų formų. Va, čia dar turiu žalius tokių šviesiai. Kai kurių gamintojų spalvos reiškia abrazyvą. Tai vokiečiai dažniausiai taip skirsto. Tamsiai žalias tai yra grubiausias, tada eina pilkas ir žalias, šviesesnis žalias ir toks pat salotinis. Tai šitas salotinis yra pats skaitosi švelniausias, dar mes pakalbėsim apie tuos abrazyvus dar atskirai. Tai būtent va toks va šviesiausias žalias yra skirtas nagų plokštelės poliravimui, kiti naudojami odos poliravimui, kad oda taptų glotni, užpoliruota ir itin plačiai yra naudojami pedikiūruose, tiek estetiniuose, tiek būtent jau probleminių pėdų sprendime. Taip pat galima, aišku, kaip ir minėjau, poliruoti ir nago plokštelę. Sekanti mūsų kategorija tai yra smėlio kepurėlės. Jų taip pat būna įvairių rūšių ir diametrų. Tai kepurėlės yra užmaunamos ant silikoninio pagrindo arba metalinio pagrindo. Būna ir štai pat tokie būgneliai, tai jie irgi yra smėlinio pagrindo. Taip pat yra skirstomi į skirtingas rūšis pagal savo grubumą. Ir tokiais antgaliais mes šlifuojame pėdų odą, o štai su tokiais būgneliais mažesnio diametro šlifuojame dažniausiai nagus arba distalinės pagalvėlės. Ir šie antgaliai yra vienkartiniai. Dabar peržvelgsime į antgalių skirstimą. Tai antgaliai deimantiniai, kuriuos mes plačiausiai naudojame, skirstome į 3 pagrindinės kategorijas. Tai yra smailėjantis arba dar kitaip aštrus antgaliai, visi, kurie turi aštrų arba smailėjantį galiuką. Tai yra liepsnelės, tai yra tokie vat lašeliai, itin mažo netgi diametro burbuliukas, taip pat laikomas prie tų smailėjančių. Liepsnelės, lašeliai, vat 5-4 diametro. Tai yra viskas prie tų smailėjančių kategorijos antgalių priskiriami. Jų funkcija yra atkelti odelę, pašalinti kutikulės likučius. Taip pat galima naudoti įaugusių arba deformuotų nagų tvarkymui. Tai viena iš turbūt plačiausiai naudojamo antgalių kategorijų, todėl kad naudojame tiek prieš atliekant manikiūrą, pedikiūrą ar ne, tiek kažkur norint giliau išvalyti negyvos odos sankaupas, tarp šoninių vėlinėlių, atkelti antnagiui ir panašiai. Sekanti kategorija tai būtų kirstu galiuku. Tai yra, čia pavyzdžiui, yra koruntas, bet tai gali būti taipogi ir deimantinis antgalis. Visi antgaliai, kurie turi kirstą viršūnėlę, tai gali būti kūgio formos, cilindro formos. Tai šių antgalių tikslas, jeigu mes šlifuojame odeles, kad pilnai pakeltų, nes smailėjantis antgaliai, kurie buvo pirmai kategorijai, jie tik tai atkelia, o kirstų galų antgaliukas tai pilnai pakelia antnagį. Taip pat tinka nago plokštelės šlifavimui, laisvo krašto formavimui. Tai laisvam kraštui mes naudojame didesnio diametro tiesiog antgaliuką, o nago plokštelės paviršiui galima ir mažesnius, ir didesnius. Taip pat netgi galima kai kur ir naudoti įtrūkimų apdirbimui. Tai būtų kirstų galų. Ir trečioji kategorija tai yra užapvalinti, tai visokie burbuliukai ir užapvalinti cilindriukai. Tai yra trečiai kategorijai priskirti antgaliai. Jų pagalba mes šaliname odeles, kurios yra aplink nagą. Taip, tai tas vadinamas antnagis. Taip pat galime be abejo panaudoti ir nago plokštelės pašlifavimo paviršiui, bet
šiai dienai labiausiai naudojamas yra būtent odelių šalinimui. Dar vienas antgalis, apie kurį turėčiau pakalbėti atskirai, tai yra disko formos antgaliai. Jų yra skirtingos skersmens ir būtent šių antgalių pagalba mes taip pat šaliname keratozę. Aišku, jūs galite kažkur rasti socialiniuose tinkluose, kaip šalina laisvai kraštą su mažo diametro antgaliais, šalinamas gelinis lakas, bet iš principo šių antgalių paskirtis tai yra apdoroti pėdų odą. Tai tiek įtrūkimus, tiek bendrą paviršių. Tai šiai dienai tai yra mano vienas mylimiausių antgalių. Taipogi tą pačią funkciją gali atlikti, jau kaip ir minėtos smėlio kepurėlės, arba netgi deimantiniai antgaliai skirti pedikiūrai. Jie irgi primena tokias kepurėlės, bet yra didesnio diametro. Tai jų visų funkcija yra ta pati, tačiau, kaip ir minėjau, šiai dienai būtent disko pavidalo antgalis yra mano favoritas, nes su juo aš išgaunu gan greitą ir labai kokybišką ir gerą rezultatą. Taigi dabar norėčiau pakalbėti, kaip yra skirstomi kepurėlių ir ant diskų klijuojamų lapelių, reiškia, tos kepurėlės, tie abrazyvai kaip yra skirstomi, arba lapeliai ant diskų. Taigi, nesvarbu, ar jūs naudojate kepurėlę, smėlio kepurėlę, ar jūs naudosite diskus, pas mus yra skirstimas toks. Pats grubiausias tai yra 80 gritų lapelis, jis yra gan grublėtas, abrazyvai labai aiškiai matosi. Tai yra pats grubiausias, kurį naudojame stipriai suragėjusiai ir kietai odai. Toliau pas mus eina šimtukas ir šimtukas yra naudojamas taip pat suragėjusiai odai, bet naudojamas ne tiek storai. Štai mes matome, čia yra 80, čia yra šimtukas. Matote, yra skirtingas popierius, gali būti baltas premium popierius, gali būti juodas, jis yra šiek tiek pigesnis. Taip pat gali būti diskai be paminkštinimo ir su paminkštinimu. Taigi, 80 gritų naudojamas itin storai suragėjusiai odai, šimtukas tiesiog paprastai suragėjusiai odai šalinti. Tas pats liečia ir kepurėlis. Toliau pas mus dar gali būti 150 gritų, 180 gritų lapelį. Tai 150 naudojame tokiai vos paragėjusiai odai, arba kai nedaug paragėjusios odos, arba jeigu prieš tai mes kažkaip buku skalpeliu šaliname, tarkime, odą, ir tada mes imame tik tai 150, neimame tų grubesnių lapelių. 180 gritų mes naudojame odai, kuri praktiškai nėra tokia, žinot, kaip sakau, paragėjusi labai itin matomoje vietoje. Tai mes pradedame nuo 180 gritų, nušlifuojame suragėjusi sluoksnį ir tada jau periname prie poliravimo lapelių. Poliravimo lapeliai būna 2,40 arba 3,20. Ir jie būna itin švelnus. Ir mes matome, ar ne, visai toks lygus paviršius, nes šitas būtent lapelis skirtas poliruoti odą. Visada pedikiūre dirbama 2 etapais. Tai yra grubiu lapeliu ir švelniu lapeliu. Arba ten grubia kepurėlė, švelnia kepurėlė. Jeigu naudojame pėdų dildę klasikoje, kaip kažkada anksčiau, aišku ir dabar yra kas dirba su pėdų dilde, tai principas yra toks pats. Iš pradžių grubesnis, tada eina poliravimas švelnesnė pusė. Tai yra itin svarbu. Dabar pakalbėkime apie antgalių žymėjimą ir mes galime pamatyti, jog skirtingi antgaliai turi skirtingų spalvų juosteles. Ar ne? Tai gali būti raudona, žalia, mėlyna, kaip pavyzdys. Ką noriu čia dar prieš pasakant apie spalvas atkreipti dėmesį, jog tai yra standartinis žymėjimas, kuris galioja visiems deimantiniam antgaliam, nesvarbu iš kokios gamyklos jūs pirktumėte. Ar tai būtų Rusijos gamyklos, ar tai būtų Vokietijos gamyklos.
ar tai būtų netgi kinietiška prekė, žymėjimas yra visur vienodas deimantinėse antgaliuose. Taigi, juoda spalva tai yra itin grubus antgalis, kuris naudojamas labai kietai medžiagai šalinti, tai gali būti nako plokštelė, tai gali būti suragėjusi dalis.